dar vienas momentas, aš jūsų kaip specialisto noriu paklausti. Vis tiek VRK ir valdančiosios partijos jos disponuoja rinkėjų sąrašais. O gyventojų skaičius dramatiškai yra sumažėjęs. Masė žmonių yra tiesiog išvažiavę iš Lietuvos ir aš manau, politinės partijos jau yra, ypač tos, kurios turi didelius resursus, yra susiskaičiavę, už ką galima pabalsuoti. Ir gyventojų surašymas Lietuvoje nevyksta primiktinai ir jau seniai, kad nu, tu susiskaičiuotum realiai, kiek šiuo metu Lietuvoje gyvena žmonių. Nes mums čia dabar sako, ten tas statistikos interpretacijos departamentas, tai ten 2,4 milijono, 200 tūkstančių gavę laikinus leidimus, čia prileido per šitą kadenciją, tiek žmonių atvažiavo čia pas mus pagyventi, kurie nei lietuviškai nemoka, bet jau gali su tais laikinais leidimais jau dalyvauti savivaldos rinkimuose, jau čia visokių teisių atsiranda. Tai vat, kaip pakeistų šitas, ir kalbama apie tai, kad disponuojama būtent ten nuo 100 iki 200 tūkstančių balsų tokių va mirusių sielų šitoj. Ar pakeistų situaciją, pavyzdžiui, gyventojų realus surašymas? Vat kiek dabar gyvena Lietuvoje žmonių, kurie turi balsavimo teisę? Šito aš negaliu pasakyti, bet aš galiu pasakyti, kaip mūsų stebėtojai ankstesniuose rinkimuose pasiėmė žingsniomatį, tiesiog skaičiuodavo ateinančių žmonės. Ir rasdavo skirtumus tarp atėjusių balsuoti ir realiai suskaičiuotų, pavyzdžiui, porą šimtų apylinkį ir taip toliau. Šituos visus dalykus mano kolegos Vatnikai jau gerai žino. Aš atėjau pas juos, reiškia, vėliau, bet aš atėjau su idėja, kad visą šitą dalyką reikia sukultūrinti, atvesti iki interneto ir paversti viešu įrankiu, kad nebūtų kiekviena apylinkė kažkur paskendusi savo skunduose. Kad reiškia susisteminti visus į vieną sistemą, kad būtų teisininkai, kurie galėtų paskui skundus rašyti ir taip toliau, ir taip toliau. Matytųsi iš karto netitikimai ir viskas būtų vieša ir skaidru. Tai vat aš ateinu kaip IT specialistas, kuris jau 20 metų kitiem padeda pinigus suskaičiuoti. Dabar dar padėsiu ir balsus suskaičiuoti. O, džiugu. Labai nuostabu. Gediminai, dar taip, tai mes pranešime visą šitą dalyką, kada jau jūs įsisteigsite ir kada mes galėsime jums iš tikrųjų padėti bent jau viešumu šitam visam geram jūsų darbe. Ir na, nu, ačiū jums už tai, nes nu, čia tokia labai, gerai, labai reikalinga, gerai. Reikalinga paslauga demokratijai, nes na, taip, Raimonda Zaborė primena, kad Gediminas Ustinavičius turi paskyrą feisbuke ir jūs ten galite jį susirasti ir siūlytis, aš manau, kad jau dabar galima būtų kažkaip tai su jumis pradėti susisiekti tie, kurie nekantrauja šiuo metu nors kiek pakilti ir pamatyti gyvus tuos rinkimus ir pagaudyti už rankų. Nes vienintelio, ko bijo iš tikrųjų klastotojai, tai va to pagavimo už rankos. O būdai klastoti yra ištobulinti iš tikrųjų labai stipriai. Ką aš dar laidos pabaigai noriu paskelbti? Nu, greta to, kad mes žinome dabar, kad jau taip jau labai sėkmingai, labai daug žmonių iš tikrųjų paremė, virš 30 tūkstančių jau jinai surinko, tai yra 1%. 32 tūkstančiai. 32 tūkstančiai, ne, surinkti internetu už Ingridą Šimonytę, panašiai kaip pirmą kartą, kai jinai balotiravosi, be abejo, ta vienybė yra stebinanti, bet skaidruomenė vis dėlto susinervinusi. Ir aš dabar paprašysiu tarp paskutinę 7 skaidrę jums parodyti, kad jūs negalvotumėt, kad jie jau taip jau mano, kad čia viskas taip yra gerai. Ponas Raskevičius rašo, jie antram turė bus Nausėda su Vėgėlė, reiks ant biuletenio piešti didelę riebę gyvatę. Šurajevas sako... Čia jis premjerę turėjo menį. Taip, gali būt. Raskevičius, čia būtent jie su Olegu Šurajevu
aptarinėja visus dalykus, bet jie iš tikrųjų prognozuoja, kad Šimonytė nelaimės, nepaisant to, kad yra didžiulis ažiotažas dėl to, kaip jiems greitai pavyko tuos visus mygtukus sumaigyti ir kad netgi VRK netikrina šitų parašų tikrumo, nes yra įsitikinę, kad čia viskas yra teisinga ir teisėta. Va, bet vis tiek, pavyzdžiui, Olegas Šurajevas, jisai, čia vienintelis žmogus, kuris abejoja, tai atsirado kažkoks tai Rokas Eltermanas, kuris pasakė, tikėkimės, kad su Vėgėlė bus kaip su Bioreikiu Eurovizijoje. Galvojo visi, kad laimės, bet nepateko net į trejetą. Vat yra toksai dalykas, kad, na, taip, kad yra tikimasi, bet tokį komentarą rasi labai retai. Labiau yra ašarojama ir verkiama, kad va, reikės rinktis blogybę, kuri vadinasi Nausėda, nes Vėgėlė tikrai bus. Na, mes pasižiūrėsime to juodų technologijų ir visokių propagandinių technologijų. Pavyzdžiui, jeigu įvesti visus tos rinkimus tokį kaip antipodą va čia tą Eduardą Vaitkų, kuris pažers visą tą išmintį, kaip jisai, nu, gal jisai tuo metu jau ne konkrečiai citatom iš Putino kalbės, bet jisai kažkaip tai jas kupiruos toj vietoj. Tai gal ten kažkas tai kažkiek tai pakeis, paskaldys tuos balsus, bet aš manau, kad labai gerai, kad Žalimas dalyvaus, jisai kaip konkurentas Šimonytei, ką jinai gali pridurti prie to, kad Žalimas yra tiesiog įsitikinęs leftistas, o jinai tiesiog konservatorė, kuri neišvengiamai vaidina leftistę. Nu, čia kaip socialdemokratas. Jei dabar kaip socialdemokratams vaidint socialdemokratus, taip ir Šimonytei vaidint konservatorė arba leftistę. Nu, kažkaip tai, kaip ten jie vadina, epic split. Dabar esame, kad viena koja yra vienoje vietoje, kitoje, o amžius jau ne tas, kad špagatus darytum tokius moralinius. Taip, va, žiūrėsim. Iš tikrųjų, rinkimai turėtų būti nenaubodus.